Kazio Maksvyčio auklėtiniams ketvirtfinalio serija su Prienų Birštono Vytauto komanda klostėsi sunkiau. Trečių ketvirtfinalio rungtynių antrame ketvirtyje panevėžiečiai įgijo dviženklę persvarą, bet po trijų kėlinių pirmavo vos vienu tašku. Vis dėlto paskutinių 10 minučių Lietkabeliui užteko įrodyti pranašumą. Ketvirtame ketvirtyje Panevėžio krepšininkai spurtavo 21-4 ir šventė pergalę 83-67. Panevėžiečiai laimėjo seriją 3-0 ir pirmą kartą klubo istorijoje pateko į LKL pusfinalį.